pats sau herojus. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Su jumis rubrika Pats sau herojus ir jos vedantieji sveikos gyvensinos treneriai Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Zeranovas. Labas, Rasa. Sveikas, Alanai. Rasa, atsakyk man į klausimą, kas tau labiau patinka, dideli raumeningi kūnai ar vis dėlto toksai gero sudėjimo sveikas gražus kūnas? Aišku, antras variantas. Kodėl? Nu, dideli kūnai neaiškia, kad yra sveiki ir gerai ištreniruoti kūnai. Ten gali slypėti labai daug skausmo už to. Ir iš tiesų, ar nepastebėjai, kad fitneso industrija, sporto klubai dažnai reklamuoja gražų kūną, raumeningą kūną, išraiškingą, ten steptailiais ir taip toliau. Dažnas atvejais. Ir iš tiesų, labiau reklamuojama estetika, o ne sveikata, kad yra tiesiog grožis, vaizdas. Ir kažkaip žmonės vartotojas nepagalvoja, kad už tos akimirkos vienos, kuomet buvo visas kūnas dailiai išiškėjęs, slepiasi galbūt dietos labai alinančios žmogaus. Arba gali būti labai perdėtas fizinis krūvis, ko pasako žmogus, gali turėti daug fizinių problemų, bet atrodyti labai gražiai. Tai žiūrint visas reklamas, sporto klubų demonstruojamas nuotraukas, reikia savo pačiam atsakyti, ar ta nuotrauka mane motyvuos būti sveikesniu, ar tai bus tiesiog noras būti gražesniu, ar aš pats noriu tiesiog turėti gražų kūną, bet nebūtinai sveiką, ar pirmoji eilėje turi būti sveikas kūnas, aš turiu norėti būti stiprus, ištvermingas, galėti nešti maksimos maišus namo ir taip toliau, ar tiesiog pademonstruoti savo dailius raumenis kaimynams arba pleže, ar ne? Tai svarbu savo pačiam atsakyti pirmiausia tokį klausimą prieš einantį sporto klubą, kad ten demonstruojama reklama, kaip tu atrodyti sveikas kūnas, netaptų demotivacija. Kad, nes ne visiems lemta turėti tokį išaiškingą kūną, tiesiog tavo kūno konstitucija gali būti tokia. Tai pirmiausia, galbūt užsibrėžti tikslą turėti sveiką, stiprų ir ištvermingą kūną, negu kad tiesiog gražų taikim ir kai kūną. Kaip manai? Ir kaip to pasiekti? Kaip sau padėti siekti teisingo tikslo? Aš manau, kad tu esi visiškai teisi ir visa tai, ką tu paminėjai, tiesiog siejasi su tokiu labai paprastu žodžiu, kurį mes jau minėjome savo laidose ir tikriausiai dar nekartą minėsim, tai yra sąmoningumas. Ir sąmoningumas, eidamas koja kojon kartu su sportu ir mytyba, jisai duoda labai stiprių rezultatų, apie kuriuos aš to jau papasakosiu, tačiau norėčiau priminti, prisiminiau tokią vieną labai įdomią citatą, vieno labai žymus pasaulyje motivatorius, kuris sako, jog reiškia, tu savo gyvenimą formuoja, tavo gyvenimą formuoja ne aplinkybės, o taip, kaip tu tas aplinkybės interpretuoji. Tai čia ir yra būtent ta esmė, kuomet mes turim išmokti per save, išmokti interpretuoti tas aplinkybės. Taigi, sportas iš esmės yra nuolatinis darbas su savimi. Kova, ne darbas, tai yra nuolatinio kova, tu visą laiką esi nekomforte, tu visą laiką turi lipti per save, tu turi įveikti rezultatus. Žinoma, mes turime atskirti profesionalų sportą, kur kartais yra nepaisomi tie dalykai, kaip, sakykime, tavo sveikata, yra iš tiesų. Ten yra, sakykime, kontraktiniai dalykai, ten yra tikslo siekimas rezultatas ir yra tas, sakykime, sveikasis sportas, ane? Kasdienis žmonių sportas. Tai va, tačiau iš esmės tu susiduri su labai panašiais procesais, tik tai didesnių ar mažesnių lygmenių. Taigi, darbas su savimi ir sąmoningumo kėlimas yra labai stiprus dalykas, nes būtent interpretavimas įvairių dalykų ir vyksta per tokį procesą kaip sąmoningumo kėlimas. Tai ką aš norėjau pasakyti, kad visi žymiausi pasaulio atletai tikrai neapsibrėžia vien tik tai metodikom ir mechanikom. Jie tikrai neateina išnaudoti savo talento, bėga, plaukia arba šoka arba žaidžia krepšinį arba dar kažką tai pasinaudodami savo unikaliomis galimybėmis. Ne, už to stovi labai stiprus treneriai, gyvenimo treneriai, kurie juos moko tokių dalykų, kaip medituoti, pradedant, teisiklingai medituoti ir visų antrą jau kaip baigiant ir ten vyrais kitokiais procesais, apie kuriuos mes galėsim kitose laidose papasakoti. Tai tokie žymus pasaulio treneriai kaip Phil Jacksonas iš Chicago Bulls arba Petas Riley, kuris treniravo Miami Heat, jie būtent ir fokusavosi į komandos efektyvumo kėlimą visiškai kitokiais būdais, visiškai kitokiais principais. Tai netgi padidinami 1% savo kiekvieno žaidėjo per metus liepdavo padėti pagerinti 1% savo efektyvumą ir tai duodavo nuostabių rezultatų. Bet už to visus slypi labai stiprus ir gilus darbas su kiekvienu individualiai, ypač su savimi. Ką dar norėčiau paminėti tai, kad esu turėjęs ir savo patirtyje, iš savo pavyzdžių, labai daug draugų, kurie iš tiesų užsipompuodavo labai gražius raumenis, sportuodavo kiemuose, garažuose, kažkur rūsiuose ir panašiai. Ir vos nutikus stresinei situacijai, o stresinė tai gali būti ir lengvo streso, įsidarbina
išvažiuoja atostogų, susirga, gimsta vaikas, sukuria šeimą, atleidžiamas iš darbo, skirybos ar dar kokie bebūtų dalykai, labai lengvai dingsta tie dalykai. Tai būtent, kuomet tu nemoki valdyti savo emocijų, kuomet tu nemoki orientuotis aplinkoje ir įvertinti tam tikrų dalykų labai blaiviai ir interpretuoti tai, kaip aš ir minėjau, visa tai gali būti vienu rankos mostu numota. Tai yra mityba ir sportas, tai yra tas kūnas, kurį mes sukūrėme. Tai šiuo atveju labai pasitarnauja sąmoningumas, aš manau. Ir apsibrėži savo, ar tu nori galiausiai turėti tik tai gražų kūną, ar pirmiausiai sveiką kūną, kuris atrodytų gražiai. Taip. Tai jūs klausėtės rubrikos Pats savo herojus. Priminsime, kad visas laidų įrašus galite rasti žinių radijos svetainėje žiniuradijas.lt ir Mahiru bloge. Iki pasimatymo. Iki kitų kartų. Jūs klausotės žinių radijo.